Laimutė klausia, ar Evgenijau, ar vertas stengti žmogui įrodinėti kažką, jei jis kategoriškai laikosi savo nusistatymo? Taks, pažiūrim, kaip pas mane. Aha, gerai, įdėjot šitą. Gerai, šaunuolį, komanda gerai dirba, tikrinu. Žinot, aš prieš kokius 5 metus, kai buvau tokiu, nu, nežinau, ar kiti gal vadino tada dvasinis pakilimas, aš šiaip vadinu dvasinė dobė turbūt, bet kai aš buvau toksai, sakykime, stengiausi būti toks tik tai pozityvistas, tik tai toksai visus priimantis, kad pasaulis tobulas, aš geras, ačiū Dievui, kad nešlojau dar kelią prieš save, kad neužminti ant skurdiliuko, nors budizmas man patinka kaip vat, religinis toksai. Atšaka, man patinka, nes nu jie ten tą reinkarnacijos, ne, tą tokį palaiko, bet anksčiau aš sakyčiau, kad aš tikrai neturiu kištis. Ir aš visada užduodu savo klausimą, aš kaip reaguoju į tai, kad jeigu aš noriu padaryti ne žmogų sėkmingą, turtingą, laimingą, aš laiku, kad tai yra vis tiek mano ego. Ego, nes aš noriu dabar ir, ne, dar pratęsiu, ir todėl galvasi tai kaip prievarta, kad aš noriu, kad tu būtum turtingas. Nu, protas sako, tai ko blogai. Arba aš noriu, kad tu būtum laimingas. Tai ko blogai, taigi aš ją myliu. Bet jeigu imti jau tokią jau visai ezoteriką, visai tokį galingą tokį suvokimą apie žemę, kad kiekvienas yra savo gyvenimo likimo kalvės, kad kiekvienas pasirinko čia daryti, ką daro, ir mes nieko neprivalome dėl jo padaryti, iš tikrųjų mes nieko neprivalome, išskyrus to, ką norime, arba jis mus skatina. Tai yra, skatina, tai yra mes užsinorime. Jo, kai graži moteris eina, aš noriu susipažinti, bet yra milijonai moterių, aš nenoriu su jums susipažinti. Keista, ne? Tai vat, todėl čia šitam kontekste, tai yra ego klausimas. Aš noriu, kad būtų žmonės laimingi, aš noriu, kad žmonės būtų pozityvus, aš noriu, kad ten vaikai būtų, tai aš noriu. Tai yra ego. Bet iš kitos pusės, žiūrėkite, kaip įdomiai, o kam aš duotas tada jums? Nu, žmonėms. Kam aš duotas? Kam aš čia esu? Ar aš esu būtent tam, kad padėti kažką padaryti? Būtent tam, nu nėra kitos, nu tai ką aš dabar turiu, oloj sėdėti, ryžius valgyti, ir aš mano ego mažas, ar aš neturiu ego, aš nieko nenoriu. O kam aš tada čia atėjau? Kam yra 7 milijardai žmonių? Nu, 7, ne 7 čia galbūt. Klausimas dar geras, kiti sako, kad tik tai 2. Bet suprantat idėją? Ir vat mes turime balansuoti tarp to tokio neįsikišimo, kito žmogus gyvenimą, pripažinimo, kad jisai pats susitvarkys, jisai pats gali viską, viską. Nekalbu apie 2 metų vaiką. Bet mes net jam jau nekramto maisto, ne? Jis jau gali, vis daugiau. Todėl ir kitas dalykas, kaip jūs tą praeisite pakopą, tą suvokimą gilų, kad iš tikrųjų galėsite nesikišti, galėsite nereguliuoti, galėsite sakyti, tu čia turi mokintis dešimtukais, tu privalai, o tai kai jūs šitą lygį praeisite, jūs atėsite į kitą lygį. O kam jūs duoti tam žmogui? O kam jūs duoti savo šeimai? Ir čia daug sunkiau negu daryk. Daug sunkiau. Nes čia yra reakcija, ar reikia dabar kištis, ar nereikia kištis, o kam aš esu čia, ar va dabar aš turiu padėti, neturiu, a man prašo pagalbą, aš gal galiu padėti, o neturiu padėti. Suprantat, kaip su vaikučiais, sakau, žiūrėkit į žmonės kaip į vaikučius, nes vaikus mes jau mylim, nu jau, tiesiog ten energijos daugybė, ne, ir 2 + 2 nežino, ar jūs kišatės? Ne, jūs sako, tu turi pats išmokti, va štai ką reikia, ką mes čia atėjome. Aš laikau taip, mano aukščiausias suvokimas, aš atėjau čia padėti kito žmogaus sielai aukti. Ir aš darysiu viską, ką aš išmanau, ką suprantu, kad jis tai kaip asmenybė auktų. Aš netenkysiu jo užgaidų, aš netenkysiu jam patinka, nepatinka, man neįdomu, ką apie mane sako, kritikuoja ir taip toliau. Laimutė, aš supratau jo, kad jūs supratot, pagavot kampą. Bet aš darysiu tik tai, kad jisai auktų. Gal aš klystu, gal po 5 metų aš sakysiu, kad tai buvo blogai, reikėjo tenkinti jo užgaidas, galbūt taip toliau. Kad jo siela auktų, tai nereiškia, kad aš įversiu, kritikuosiu tik tai ir taip toliau. Ne. Bet aš darysiu viską, kad kai jausiu ir matysiu. Aš matau, kad tai yra, nu, nesakyčiau, kad dėl to jautiesi labai laimingas. Daug laimingesnis būtų, jeigu tenkintum užgaidas. Laisviau jaustumės, jeigu, ai, tai ne mano reikalas. Bet kas įdomu, kad ir aš augu. Aš irgi augu. Nesupras žmogų. Kad ir tą pačių net užjausti išmokti.
arba palaikyti žmogų, padėti, stebėti ir dar prisimti atsakomybę už jį augimą. O, čia reikia labai, labai. Na, aš tą labai matau aiškiai, kai dabar vyksta, tarkim, ta pati konsultacinė mūsų sfera arba mokymų, savigdos, to, treneriai, lektoriai, guru, kiek jų daug vis atsiranda. Aš matau, kad jie neapsima rezultato. Už rezultatą jų mokinių, jie išmoko gražiai kalbėti. Puikiai iškalba, geras tekstas, viskas gražiai parašyta, slaidai, diagramos. Kad, nu, tiesiog aš pats selę varvinu, kai žiūriu, bet nieko neįsinešu. Todėl, kad tikslas skiriasi. Todėl toks atsakymas, manau, kad atsakiau tikrai. Keep it on the level.